Nu, kentėjom šiandien daug. Prametėm daug tokių lengvų metimų, bet kai buvo sunkiausia, tai visus kreditus šiandien atiduodam arenai, vilniečiams. Kaip jie šiandien užpildė, kaip jie grįžo į areną. Šiek tiek abejojom, ar per Velykas tai bus, bet žino svarbą rungtynių ir buvo, nu, šiandien aš be žodžių. Nes buvo minus 9 ir jeigu po teisybei, tai mes sužaidėm geras šiandien 5 minutės. Paskutinės. Ir šiandien to užteko, bet aišku, mes suprantam, kad likusiuose rungtynėse gali to ir neužtekti. Tokios sunkios tikrai rungtynės, bet dėl to mes tokie irzlus buvom, kad prametėm labai daug gerų metimų. Mes tikrai neslėpsiu priklausomi nuo to polimo nemažai, bet kai reikėjo, su žiūrovų pagalba, su fanų pagalba, jie mus šiandien tikrai davė labai daug ekstra energijos. Ir daug, daug kreditų jiems reikia atiduoti. Be buvo žaidžiate jau trečias rungtynes. Pradžioje Šiauliuose priežastys buvo skrandžio negalavimai, kažkas tokio. O kas dabar yra jam? Toliau jam yra sveikatos problemos. Labai tikimės, kad jis labai greit grįš. Tas yra labai realu. Ir labai jo laukiam ir labai palaikom jį šiuo metu. Tikrai žiauriai veržiasi žaisti, su mumis treniruojasi tarp kitko. Kartais visa pilna treniruotė, kartais ne visai pilna ir labai veržiasi žaisti. Labai palaikom dabar ir norim, kad jisai grįžtų. Bet gal dar vienas rungtynės ir praleis, gal ir dvi. Na, bet šiaip be jo trys nevaikiški mačai su Šiauliais, su Lietkabeliu, dabar su Utena karštas vakarėlis. Ir nepasakysi, kad komanda kažkaip labai prasčiau atrodytų. Aišku, sunkiau po krepšių prieš didelius kūnus, bet komanda juda gerai. Kaip keičiasi žaidimas be jo? Kas man patinka eilėje dabar rungtynių, kad tais sunkiais momentais mes nepanikuojam ir nežinau, gal aš toks naivesnis ir tikiu tuo, bet aš labai tikiu, kad mes dabar esam daugiau kartu, kaip šį sezoną dar nebuvom kartu. Kaip komanda, kaip kumštis ir žinom savo tą misiją, žinom, kaip sunkiai ėjom link to ir žinom, kad tą šansą turim ir nenorim mes jo paleisti. Paprasčiausiai, esam šiuo metu kartu, ar su Ivano, ar be Ivano, bet nu, man atrodo, tas svarbiausia. Utena jau kurį laiką nedemonstravo kažko panašaus, ką šiandieną užkūrė, daug kas turbūt net nustebo, kad šita komanda dar gali taip funkcionuoti ir tarp nustebusių esat ir jūs? Ne. Prieš rungtynės, turbūt, jeigu pamenat, sakiau, kad tai yra iš visų 11 komandų LKL, iš visų 10 varžovų LKL, tai yra labiausiai motyvuota komanda žaisti prieš rytą ir tą mes suprantam. Ir jie visą laiką atvažiuoja čia žaidžia su dvigubą energiją virš savo galimybių. Tą mes žinom ir žinojom. Nu ir dar, jaunasis kolega turės klausimą apie Speedy Smithą, mačiau, kad prieš gyvą interviu televizijos eterį dar susidaužėt su jo rankom, toks atrodo, kad artimas ryšys ir šiaip jis toks komandinis vyras ir miesto vyras, ane? Jo, Speedy dar kartą pademonstravo, kad jis yra lyderių lyderis, bet okay, tą mes matome visi, charakterį jo, lyderystę, bet mes ne visi matom jo lyderystę už aikštelės ribų. Kaip jisai nori pakelt komandą, kaip jis nori paliftint kitus žaidėjus, kiek jis įdeda į savo kūną, kur jis tikrai dažnai negali žaisti pilna jėga, bet jis veržiasi, jis turi šiek tiek problemėlių, bet jisai žino, kas ant to pastatyt ant tokių rungtynių. Ir tai aš vadinu lyderystę. Treneris Speedy Smithas, tiek jis, tiek Jervis Williamsas šiose rungtynėse tikrai paskatino sirgalius aktyviau galbūt palaikyti savo komandą. Ar tokie žaidėjai, kokia jūsų nuomonė apie tuos visus celebrationus po įmestų tritaškių, ar jūs už tai, ar prieš tai, kokia jūsų pozicija? Aš manau, kad ne tik Speedy's, ne tik Jervis, aš manau ir lietuviai mūsų tą patį mėgsta daryti, mėgautis krepšiniu šiandien dėja. Pradėjo mėgautis tik vėlyvam rungtynio etape. Bet aš tai vis laik už tai, nes tų emocijų yra daug, jų kartais yra dar daugiau užslėptų emocijų, tai kai žaidėjai jas paleidžia ypač tas teigiamas emocijas, tai manau, tai puošia žaidimą, tai puošia krepšinį, tai puošia visas arenas. Ir aš tai tik tai už tai ir nesakyčiau, kad mūsų lietuviai to nedaro. Labai apmaudus pralaimėjimas, manau, praktiškai 35 minutės kontroliavom rungtynės. Tikrai gerai laikėmės drausmės, kažkur aišku vėl mes rizikavom, rizika mums pasiteisino. Įspūdingą darbą iš tikrųjų šiandien atliko Matulis su Lekūnu, stabdydami Smithą. Tai buvo viena iš mūsų pagrindinių šiandien užduočių. Bet kažkur gale
padariau klaidų ir aš, kas liečia galbūt rotaciją mūsų. Kažkur žaidėjai nuvargo, kažkur priėmėm netinkamus sprendimus. Ir ko pasekoj pralaimėjom. Ką dabar pavadintumėt savo klaidą rungtynių gale, jeigu jau prakalbot apie tai? Aš tikrai nesiplėsiu, bet tam tikros buvo rotacijos, kurias, sakykim, dabar greitai pergalus aš būčiau galbūt daręs kitaip. Kad Speedy Smithas taip įsivažiavo pačiame gale, kas tai lėmė? Ar paties krepšininko įsivedimas, ar pradėjot prastai su juo dirbti? Jie pakeitė tam tikras detalės ir mes, sakykim, gana prastokai prie to prisitaikėm. Manau, tas ir lėmė. Aišku, vėl sakau, kažkiek turėjom ir sėkmės visas rungtynės, sakykim, jisai įsimetė keletą ir laisvesnių metimų, jis jų nepataikė. Paskui, kaip matėm, įmetė jau ir sunkius metimus krisdamas praktiškai per rankas, taip kad vis tik tai yra žaidėjo meistriškumas. Bet aš tikrai esu labai patenkintas, kaip mes įstabdėm iki tų paskutinių minučių. Gustį surinko 38 naudingumo balus, tai jo pakartotas geriausias rezultatas. Nu, aš tai matau 38. Kažkaip net skirtinga informacija. Skirtingus dalykus matom. Taip. Bet esmės tai nekeičia. Vyras įspūdingai šiandieną žaidė, bet antroji dalyje atrodo, kad jau varžovai jo problemą didžiąją dalimi apsprendė. Aš apie atskirų žaidėjus, jeigu jūs neužpyksit, aš nenoriu labai plėstis. Rokas jisai, aš pasakiau, perimus komandą, aš pasakiau, kad aš jais visais tikiu ir man čia nėra, kad tu žaidi daugiau, tu mažiau, tu svarbus, tu nesvarbus. Jie man svarbus visi ir Rokas jisai, jeigu jūs pamenat spalio mėnesio rungtynes, kada mes žaidėm čia, jis irgi atrodė labai gerai. Ir jisai turėjo problemėlių, mes jis tikrai aptvarkėm ir aš manau, kad jeigu jūs pamenat prieš 5 dienas Vladas Koreniukas buvo rungtynių žaidėjas, taip šiandien Rokas atrodė labai gerai, taip kad jie puikiai papildo vienas kitą ir mes, sakysim, turim gana neblogą sėkmę, kad mes juos tokius abu turim komandoj. Gintautas Matulis susižeidė, kokius sveikatos lygių jis baigė rungtynes, jis galėjo realiai žaisti ar nelabai jau? Jo, jisai buvo sveikas, paprasčiausiai, vėlgi sakau, buvo iš mano pusės tam tikri sprendimai. Jeigu matėt rungtynėse rotuoti Lekūną Matuliu, taip kad Gintas atidirbo puikiai, tada Tomas jisai dirbo su Speedy Smithu, taip kad Gintu viskas yra tvarkoje, jisai sveikas. Na, jūs gaudot ketvirtą vietą, Rytas šiandien priartėjo dar arčiau pirmos pozicijos. Kokį apskritai jums vaizdą palieka Rytas šį sezoną, kaip potencialus reguliariojo sezono nugalėtojai? Gerą vaizdą palieka, iš tikrųjų... Matosi trenerio įdirbis, ką jisai pradėjo praėjusiais metais, pakeitęs buvusį trenerį ir sakysim, šiemet tęsdamas tos darbus, taip kad tikrai labai vertinam, kaip šita komanda atrodo, kaip jinai, sakykim, daugiau mažiau stabiliai, jinai atrodo visą sezoną taip, aišku, buvo tų bangavimų, bet aš manau, kad play-offose jinai šita komanda bus kietas riešutėlis visiems. Treneri, trumpai apie Jaylen'ą Arringtoną, šiandien sužaidė 10 nepilnų minučių, kaip man per jas beje nepelnė taškų, kaip manote, kas jam trukdo žaisti stabiliau ir pasiekti jam norimus rezultatus? Sakykim, vėlgi yra problemos tam tikros su ritmo neturėjimu ir ką matėm rungtynėse Jonavoj, nebūnant Patrikui, Jay'us užėmė jo vietą ir sužaidė puikias rungtynės. Vėlgi turim sakykim, komandos viduje įsispręsti tam tikrus klausimus, sakysim, kas liečia mūsų rotaciją, bet šiai diena yra kaip yra ir sakykim, Jay'us jisai toks žaidėjas, kuriam galbūt reikia tų ilgesnių atkarpų, norint būti produktyviam. Tai, sakykim, šiandien mes bandom taip taikytis prie jo, sakykim, bandom išplėsti taip tą rotaciją, kad jis būtų produktyvus, bet ne visada gaunasi, dėl ko vėlgi yra trenerio kaltė. Treneris, su kokiais sunkumais susidūrėte pastaruoju metu, pradėjęs treniruoti Utenos Juventus ekipą? Ko galbūt nesitikėjote ir su kuo teko susitikti? Kad miego bus tiek mažai, nesitikėjau visų pirma. Bet iš tikrųjų tai daug iššūkių, sakykim, aš sakysim, visada atmetu tą savo amžių, ten pažiūrėjusi pasą visą kitą, bet aš dirbau 10 metų asistentų ir, sakysim, kas liečia tą vyr trenerio patirtį, jos aš neturėjau praktiškai visai, taip kad tie iššūkiai kiekvieną dieną, kiekvienoje treniruotėje, kiekvienose rungtynėse, bet aš
tai priimu labai natūraliai, nes tai yra natūralus procesas, sakykime, ir žaidėjai auga, ir treneriai turi užaugti, taip kad, sakykime, aš turiu laimę, kad aš gavau tokį šansą, aš esu labai dėkingas dar kartą savo klubui, kuris manim patikėjo, bet ties tuom viskas ir baigėsi, visa kita yra kasdienis darbas. Ir kasdieninės pastangos, kurias aš stengiuosi maksimaliai atlikti. Treneriu, o teko kalbėti su buvusiu treneriu Žydrūnu Urbonu jau po jo pasitraukimo iš vyriausiojo trenerio pareigų? Teko. Ką kalbėjote, jei ne paslaptis? Kad geras oras laukia. Ne, kalbėjom apie tam tikrus dalykus, bet įvyko kaip įvyko. Su Žydrūnu mes, sakykime, prisibendravom per tuos pirmus 7 mėnesius, kai dirbam kartu, taip kad visą informaciją apie komandos vidų, apie žaidėjus aš žinau, taip kad jisai man nieko naujo kaip ir nepasakytų. Ir tiek, tai jo, keli pokalbiai buvo, bet tik tiek. Ką jūs spėjote pakeisti Utenos ekipoje? O, tam tikra, sakykim, stengiamės suakcentuoti detalės, išgrįninti, sakykim, ką mes norim. Labai per daug, aišku, kažko neprikeisi, aš minėjau jau po pirmų savo rungtynių, kad aš nematau tikslo kažką kardinaliai keisti, paprasčiausiai tam tikrus akcentus susidedi galbūt kaip aš matau ir mes ties to dirbam ir sakykime, aš tikrai patenkintas, galiu sakyti, ir esu ir šitom rungtynėm, kad ir kaip skaudžiai jos mumbė pasibaigė tiek praėjusiam rungtynėm, taip kad sakau, kasdieninis darbas ir judam toliau.